Taigi mes grįžtame į specialią transliaciją ir šiandieną klausime, kaipgi užkirsti kelią brutaliems nusikaltimams ir kaip efektyviuos išaiškinti. Komisarė, dar trumpai apie tuos naujas išaiškėjusias aplinkybės, apie įvykį prieš metus, verslininkas, automobilio pagrobimas ir panašios išvaizdos asmenys. Kiek tikėtina, kad tai gali būti tie patys asmenys, kurie dabar yra įtariami merginos nužudimu? Kiek tikėtina, gal aš nelabai komentuosiu, nes nepilnai susipažinęs su šitą ikiteisnio tyrimo byla, tik tai galiu patikslinti, kad toksai panašus ikiteisnis tyrimas užregistruotas yra ir jisai, sakysim, sistemingai atliekamas tam tikrą laikotarpį buvo tinkamai, netinkamai, tai mes įvertinsim, ar iš to straipsnio spėjau aš perskaityti, ar tinkamai ir netinkamai pareigūnai atliko savo pareigas, įvertinsim taip pat. Suprantu, kad kažkoks tarnybinis patikrinimas yra pradėtas. Kol kas ne, mes tik tai perėmėme ikiteisminio tyrimo bylą. Ir jeigu paaiškėtų, kad pareigūnai kažko nepadarė šiuo atveju? Be abejo, bus pradėtas tarnybinis patikrinimas. Gerai, vakar žiniasklaidoje pasirodė dar vieno Ievos Strazdauskaitės nužudimų įtariamojo portretas. Na, kaip paskaitai, tai iš tiesų šiurpa kelia apie tai, kaip jisai gyveno to žmogus, tai yra ir vagystės, ir plėšimai, žmonių sumušimai, taip pat vienas išsisukimas nuo senyvo amžiaus žmogaus nužudimo, pareigūnai buvo įsitikinę, kad jis prie to prisidėjo, bet teisėja išteisino, tai teistumų įvairiausių bausmių buvo labai daug, jaunuolis ir toliau užsiemė nusikalstamą veiką. Pone Merkevičiau, Remigijus Merkevičius šiandieną mūsų studijoje baudžiamosios teisės ekspertas, ar jums nesusidaro įspūdis, kad mes nemokam nustatyti rizikos grupių visuomenėje? Tai ne tik susidaro įspūdis, bet taip ir yra iš tikrųjų, kad mes pasiduodam daugam ir tarkim tas baudžiamosios politikos liberalizavimas jis yra suvokiamas daugeliu atveju labai iškreiptai. Kažkas pasako, ar Seimas, ar mokslas pasako, kad kalėjimai perpildyti ir tada visi puolam iš tų kalėjimų tos žmonės išiminėti, ten jų nesiųsti ir taip toliau. Bet vertinimo tikrai nėra. Yra pasiduodama bendrai euforijai, kad bendrai kažkokiai krypčiai, bet tikrai neindividualizuojame atvejį. Tai reiškia, mes tikrai turim situaciją, kuomet kalėjime sėdi tas, kas greičiausiai neturėtų ten sėdėti ir tikrai ten nesėdi tie, kas ten turėtų sėdėti. Tai tikrai tokia situacija yra. Kas yra atsakingas už tai, jeigu, tarkim, žmogus yra baustas ten 10 kartų ir daugiau, jis paleidžiamas į laisvę, policijai žinomas, bet vis tiek jisai kelia grėsmę visuomeniai ir toliau tęsia tos savo nusikaltimus, ponės Sabatauskai. Na, probacijos tarnyba, pareigūnai, kas? Kad kažkas atsakingas už tai, nes iš tiesų iš tų asmenų, kurie yra paleidžiami lygtinai, tai tik tai to laikotarpiu, kai yra priežiūrai, probacijos tarnybų priežiūrai, apie 7% jų pradedami ikiteisminiai tyrimai dėl kažkokių kitų padarytų nusikalstamų veikų. Tai vienas dalykas. Ir po to, kai jie paleidžiami, jūs turite omenyje? Po to, kai jie paleidžiami lygtinai ir jie yra priežiūrai. Nes probacijos tarnyba atlieka priežiūrą tų asmenų, nes jie prieš tai, kad jie būtų paleidžiami, jie iš tikrųjų turi atitikti labai daug reikalavimų, kriterijų ir iš tiesų po to, kai mes bausmių vykdymo kodekse nustatėm tokį dalyką kaip institucija, tokia kaip komisija, kuri sprendžia ir ta komisija iš tiesų buvo labai daug sugriežtinių. Ta prasme procedūrinių reikalavimų, kad jis dalyvautų įvairiose programuose ir panašiai, tai ir tai komisija iš tų asmenų, kurie pateikė prašymus, tik apie 40% jų pritarė, o teismas dar sumažina jų dar 3 kartus. Mhm. Tai praktiškai gaunasi, kad iš tiesų lyg ir asmo nedaro jokių pažeidimų, jisai turime nepažeidimų viduje, būdamas nuteistasis. Tačiau lyg ir atitinka visus kriterijus, tačiau jis nėra paleidžiamas. Iš kitos pusės, kas atsakingas, kad jis ten nusikalsta vėl. Kad būtų prižiūrėtas elementai. Kad jis nusikalsta vėl. Iš tiesų rizikos tos grupės, arba va, kaip jūs sakėt, nesugybam atskirti, yra nustatytos rizikos faktoriai ir įdomiausia, kad linkia labiau nepaisyti tų taisyklių,
lygtinio paleidimo taisyklių jaunesnio amžiaus asmenys, aišku, mažesnio išsilavinimo ir ypač tai atkreiptina dėmesį tie, kurie neturi nesusieti jokiais šeiminiais ryšiais. Tie, kurie turi šeimą, kurie turi vaikų, tie tų procentas yra labai mažas. Tie mažiau linkę nusikalsti antrą ar ten trečią kartą, jeigu tai buvo ne pirmas teistumas. Kristupai nesutinka, aš taip suprantu. Vis tik tai norėčiau tada faktų... Čia ne mano. Aš suprantu, kad jūs papasakote apie faktus, bet faktai ir statistika yra tokia, kad didžiąją dalį, absoliučiai didžiąją dalį pačių sunkiausių nusikaltimų Lietuvoje, pačių bjauriausių ir sunkiausių, jeigu ne tik pagal baudžiamo kodeksą įmonė, tai padaro teisti asmenys. Kitaip tariant, recidyvas. Ne? Jis antrą kartą teistas, trečią kartą ir taip toliau ir panašiai. Tai yra 80-75%. Tai yra viena. Antra, visus teistus asmenys anksčiau laiko paleistus prižiūri probacijos tarnybą. Jinai turi parodyti statistiką, ką ir kalbėjo vat, teisės ekspertas ar ne, kad mes liberalėjam, švelinam požiūrį, paleidžiam tam tikrą kiekį, nes priklauso valstybei ten paleisti, išlaisvinti, sukuriam prielaidą. Tačiau akivaizdu, vat, visose garsiausiose istorijose, kriminalinėse tragedijose, mes visur susidurėm praktiškai su probacijos problema. Tai yra ir kontenio atvejais, tai, ne, kur matuką uždaužė, irgi turėjo būti probuojamas ten ne iki galo. Dabar, kaip paaiškėja Romai iš Kėdainių, irgi bent keletas, tai akivaizdu, kad tas na, probacijos mechanizmas arba institutas, jisai stringa. Ir aš čia galėčiau pasakyti buvusio generalinio komisaro žodžiais, kaip jisai šauniai gynė iš tiesų ir apgynė ir iškovojo policijai geresnį finansavimą, geresnį aprūpinimą, matyt atėjo laikas atsisukti į tą tarnybą ir pasižiūrėti, kaip... Kokioje situacijoje yra tarnyba Loreta Soščekienė, galėtų turbūt papasakoti Teisėsaugos pareigūnų federacijos pirmininkė. Kokiom sąlygom probacijos pareigūnai dirba? Iš tikrųjų, sąlygos yra labai sudėtingos ir kuo daugiau yra tokių asmenų išleidžiamų į laisvę, sakykime, anksčiau laiko, tuo didėja probacijos tarnyboms krūviai. Pagal ministro patvirtintą tvarką vienam probacijos pareigūnui priklausytų maždaug 30 probuojamų asmenų. Realybėje situacija yra visiškai kitokia. Okay. Yra 50, yra 70, yra 80. Ir faktiškai tas žmogus, jisai yra nepajėgus susitvarkyti su tokiu krūviu ir kreipti pakankamai dėmesio tam žmogui, nes vykdomi individualūs pokalbiai, kurie trunka nuo 2 iki 4 valandų. Tai čia tik tai tam, kad nustatyti, kokiai, ar jisai priklauso... Su vienu asmeniu, taip, su vienu asmeniu, kokiai rizikos grupiai jisai galėtų priklausyti, ar, sakykime, papildomai kažkokiai didesnės rizikos grupiai, kada yra tikimybė papildomai nusikalsti. O apriėptis, kokia vienas pareigūnas, kiek jis turi apriėpti? Apriėpti, jisai pagal tai tvarką regioną, turėtų būti... nuvažiuoti iki kažkokios vietos. Jisai turi, sakykime, jeigu jam reikia patikrinti, kaip gyvena tas probuojamas asmo, be abejo reikia. Jisai važiuoja nuo rajono centro, sakykime, kokį 50 km. Automobilius turi 2-3 rajonai vieną automobilį. Tai reiškia, tuo automobiliu jie tarpusavį dalinasi. 2 savaitės automobilis būna viename rajone, 2 savaitės kitame. Kaip realiai gali vykdyti visą šitą procedūrą? Kitas dalykas. Vyksta 50 km atstumu, ar ne? Važiuoja į kažkokį vienkiemį. Tie žmonės net nežino, ką jie ras. Jie eina pestute kilometrą per purvynus įvairiausius, visiškai nepritaikyta apranga, jau čia kiti yra dalykai iš tikrųjų. Bet ateina, dažniausiai dirba moteris probacijos tarnyboje, kaip taisyklė. Ateina, jos net nežino, kiek tokių, kaip kontenis arba vat, kitų šitų paminėtų. Tai čia kažkokia panaši situacija, kaip su socialiniais darbuotojais. Ne, čia yra žymiai baisiau. Žiauresnė. Todėl, kad tokiu atveju mes turime va, dabar, jeigu taip jau blaiviai pasižiūrėjusi situaciją, tai yra uždelsto veikimo bombų prisėta pilna Lietuva. O iš minuotojų, kurie patikrins, ar jinai aktyvi ir gali sprogti, turim po vieną kiekvieną rajonę. Truputėlį daugiau negu 200. Jūs galit pasakyti, jog kaip tada keisti šitą situaciją? Iš tikrųjų, kaip visada, galima atsakyti, kad tokiom tarnybom, tokiom institucijoms reikia skirti daugiau ir dėmesio ir finansavimo. Nu, tai čia visada. Labai toks banalus atsakymas. Ne banalus atsakymas. Čia jūs viskas galit subanalinti, bet jei kai nėra finansavimo, tai tą automobilį reikia dalintis, neturi pritaikytos aprangos,
nes turi rengti savo drabužiais. Aptarnauja 80, tai, o ne 30? Aptarnauja 80, o ne 30. Iš kitos pusės gal tokio atveju nebūtų, nes aš kaip sakiau, kokie rizikos faktoriai arba kokie, neturi, tas probuojamasis neturi darbo. Vadinasi, iš esmės pažiūrėkim, kaip yra kitose valstybėse. Tai su vienu dirba arba vienas probatorius dirba su 5-10 žmonių. Ne? Ir iš kitos pusės jam suranda būstą, jam suranda darbą. Ir čia šiuo atveju, vat, jeigu tas žmogus turi darbą, jeigu jis, vat paprastas dalykas, norvegų finansuojamas projektas pusiaukelės namai. Iš tiesų, šitie žmonės nėra paleisti liktinai. Jie yra nuteisti ir jie turėtų būti izoliuoti. Tačiau šiandien, galima sakyti, vykdomas eksperimentas ir jis labai sėkmingas eksperimentas. Čia yra ta gerų... Tiesiuose pusiaukelės namuose žmonės gyvena. Čia yra tik gerai. Jie kiekvieną rytą eina į darbą. Mažai. Jie turi su savim grinų pinigų, jie turi mobilų telefoną ir jie nenusikalsta. Bet Juliau, čia yra... Kristupai, vieną sekundėlę, mes turim žiūrovo klausimą. Labas vakaras, klausom jūsų. Labas vakaras. Norėjau tiesiog paklausti. Nu, čia dabar irgi, taip sakome, probacija, visą kitą. Klausykit, nu, kam iš viso tada juos teisti, jeigu tuoj pat paleidėme. Tai dabar yra nusikaltimas. Tai už kokį porą metų atidėjo, nu, tai čia 5-6-7, nu, atidėjo porą pusę bausmės, tai tuoj pat paleido, o daugiau. Daro dėl to, kad gaunasi vieną žodį, aš nežinau. Aš labai atsiprašau, jūsų labai nesigirdi, nežinau, ar kažkas normaliai išgirdo tą klausimą. Aš supratau, tai žmogus piktinosi tuo, kad yra pakankamai na, atlaidi ir gailestinga mūsų teisės sistema. Ar ne? Skiria bausmę ten 5 metus, atsėdė iš tikrųjų 2 metus, išeina į laisvę. Gal jūs galite atsakyti? Ne, tai aš tai galiu atsakyti, iš tikrųjų, ne jinai tokia... yra, nei jinai kažko skiriasi nuo kitų sistemų. Galbūt tik tai mūsų pateikimas yra truputėlį arba situacijos pristatymas kitoks ir klaidinantis bendruomenė. Tai jeigu mes, tarkim, vyksta sulaikimas, kažkokie žmonės sulaikyti ir iškart paskelbėmės, kad jiems grėsia maksimaliai pagal įstatymą grėsinti bausmė. Tai visuomenės lūkestis ir boks. Laisvės atėmimas iki gyvos galvos. Na, visi jau ir įsivaizduoja, kad tie žmonės turi sėdėti kalėjime iki gyvos galvos. Ar ten už kažkokį kitokį nusikaltimą 4 metai. Bet baudžiamasis įstatymas taip nesukonstruotas. Ir visiems yra visiškai aišku, kad bausmės bus pradedama skaičiuoti nuo vidurkio, bus vertinamos švelninančios, sunkinančios aplinkybės, ta bausmė varijuos ir taip toliau. Tai reiškia, realiai niekada niekas negaus maksimalios. Nu, ar laisvės atėmimo, ar kitos bausmės. Jeigu ir gauna maksimalią bausmę, tai labai dažnu atveju, būdamas kalėjime, jis demonstruoja labai gerą elgesį, prašo amnestijos ir dažniausiai patenkina, vėl išeina į laisvę ir vėl daro tą patį. Tai aš galbūt jūsų noriu paklausti, ar įmanoma įvertinti kažkaip ir galbūt tai ir turėtų daryti probacijos pareigūnai, tą asmens riziką pakartotinai nusikalsti. Absoliučiai teisingai jūs keliat klausimą, bet keliam klausimą truputėlį dar gilesnį. Visiškai aišku, kad tie, kurie nuteisti laisvės atėmimo bausmė, jie kažkada išeis. Taip. Ir klausimas, ar išeis su lengvatinėm sąlygom, ar be lengvatinių sąlygų anksčiau ar vėliau, jie vis tiek išeis. Vat ir klausimas pagrindinis yra, kokie iš ten išeis. Čia ne probacijos problema. Bus vieni probuojami, kiti atlikę bausmę tą patį padarys arba nedarys ir panašiai. Vat reiškia, mūsų visas dėmesys turėtų būti pirmiausia nukreiptas į kalinimo įstaigas. Jų socializacija, jų nu, siekį, kad... Kokie jie išeis? Kokie jie dažniausiai išeina? Vat jie labai išeis, kaip kažkas pasakė, Lūkiškų universitetas. Nes kaip sako, praeina kalėjimo universitetą. Tai čia... Taip, bet kalėjimo universitetas sukuria ne tik jie, bet ir kalėjimų sistema prisideda prie tokio universiteto, kokį mes turim sukūrimo. Tai tikrai turim pasakyti taip. Ne tik jie čia kalti dėl to. Komisarė, kiek svarbus yra jūsų darbe, vat būtent jeigu mes dar kalbėtume apie probacijos pareigūnų funkciją, ar ne, kiek yra svarbu, kad tas probacijos pareigūnas labai tiksliai nustatytų asmens riziką nusikalsti, kad jis, ta informacija būtų labai tiksliai, adekvati ir taip toliau. Aš gal šiek tiek patikslinsiu iš to savo buvusios darbuotojos, nes teko dirbti teritorijom komisariate vadovų ir ne vienus metus. Patikslinsiu tas darbas su probacijos tarnybom vykdomos nuolat. Ne vienam komisariate probacijos tarnybos darbuotojai, ta prasme, panaudos tvarka užima patalpas tam tikras. Yra sudaromi bendri planai ir netgi
identifikuoti pavojingi asmenys, sakysim, galimai, kurie gali brutaliai pasielgti, jie tikrinami kartu su policijos pareigūnu. Policija nėra šone. Gal, bet sistemiškai taip yra daroma. Ir vat aš kalbėčiau labiau gal taip, viena problema mes sakom, kad laikomų asmenų įkalinimo įstaigų, kalinimo asmenų, sakysim, sistema nėra teisinga tam, kaip mes vadinam, lagerinė sistema. Taip, jinai likusi iš posovietinių laikų, ją turbūt reikėtų keisti, turėtų valstybė apsispręsti. Bet vėlgi aš grįžčiau prie tų dalykų, ką ir kalbėjo generalinis mūsų komisaras, ką mes dažnai kalbam, visgi tas pirmas nusikaltimas, reikia kita pusė tos problemos, reikia mano galvo ieškoti, kodėl žmogus ryštasi kažkokiam nusikaltimui, kodėl jisai kažkuriam laikotarpiui pasiklysta savyje, kad gali padaryti panašų brutalų nusikaltimą. Neturime šią psichologo studijoje, turim kunigą, galbūt kunigo Ričardo Doveikos ir paklausim iš karto po to, kai išklausysim dar vieno žiūrovo skambučio. Labas vakaras. Labas vakaras. Klausom jūsų. Norėjau paklausti, reiškia, kada bus atskleista teisingai nužudimas, Panevėžy įvykdytas 97 metais, gegužės 23 dieną, 18.45. Sūnus buvo nužudytas viešai prie 450 liudininkų, bet šita žmogžudystė buvo dengiama valstybės pareigūnų. Tai drąsiai sakau. Galėčiau vardyti pavardės, bet, kaip sakoma, Kieno klausė, tačiau turbūt... Saugumė. Šitą žmogžudystę gerai yra supažindęs. Sabatauskas gali pakomentuoti. Ačiū. Nežinau, ar jūs tikrai galite pakomentuoti. Žinote, apie ką kalba? Ar nelabai? Čia skambina tėvas, kurio sūnus buvo nužudytas berods autobuso stoteliai. Ir iš tiesų... Pilnai galima suprasti žmogaus skausmą ir pasipiktinimą, kad iki šiol tas nusikaltimas nėra atskleistas. Bet dažnai panašus atvejai būna dėl to, dėl mūsų visuomenės kartais abejingumo, nes kaip dažnai būna aplinkui 10-20 žmonių ir niekas nieko nematė. Arba niekas nedrįsta paliūdyti ir panašiai. O teisėsaugos pareigūnam labai reikia to, kad žmonės galėtų padėti. Ir va šitas Jėvos atvejais parodė, kad iš tikrųjų, kaip ir Kristų pasakė, tokiais atvejais, kai ypač jie būna jau pakankamai rytyje, ačiū Dievui, jau nedažni, visuomenė sugebė mobilizuotis ir pažiūrėkit, kiek tūkstančių pranešimų gavo policija su įvairiausia informacija, taip, kuri galbūt ne visa buvo teisinga. Čia irgi yra vienas aspektas šitoje temoje. Čia šiuo atveju vienas dalykas. Ar visuomenė padeda, ar tam tikrais atvejais pakenkė? Netoleravimas tokių dalykų. Visuomenės pagalba visada būtina. Taip. Komisarė, kaip jums atrodo? Vat vertinat per šitą skaudų įvykį, tai aš vat pradėčiau, ką ir kalbėjo gerbiamas kunigas, tai vat pirmiausia, tai buvo didelė pagalba iš artimųjų. Ir vat mes prieš laidą kalbėjom, kad vat pagarba ir dar kartą užuojautą jiem, kad jie labai tvirti ir linkia padėti tiek savo, tiek teisėsaugai. Vat kalbant apie visuomenę, tikrai tas santykis teisėsaugos su visuomenė, jisai sustiprėjo žymiai. Lyginant 10 metų atgal žymiai, gavom aibę informacijos. Taip, bet aš klausiu labai konkrečiai, ar pakenkia, ar padeda tyrimui, nes tarkim, kad ir sprendimas slėpti veidus šitų įtariamųjų, ar ne? Na, jisai ne vienareikšmiškai buvo sutiktas. Matot, aš tą visuomenę skirstu į dvi dalis. Tie, kurie tikrai linkia padėti, tie, kurie netgi rašė savo versijas ir pakankamai teisingas versijas, tiek man tiesiog elektroninių puštų, tiek generaliniam komisarui, tiek per bendrus nurodytus adresus ir telefonu, tie žmonės tikrai nuoširdžiai stengiasi padėti. Tie, kurie jungiasi prie artimųjų, sakysim, tikrinti vienokias ar kitokias aplinkybės ar vietovės. Bet kita visuomenės dalis, kur bet kokią kainą stengiasi aiškinti, net nežinau, kokiais tikslais, sakysim, tiek asmenybės ir jas paviešinti, taip, mums tyrimui pakenkė. Ponė Sašėkienė, dar jeigu grįžtume prie probacijos pareigūnų funkcijos šiame konkrečiame įvykyje, tai būtent šis asmuo, vienas iš tarimųjų, dėl 2016 sumuštos moters, jis buvo stebimas probacijos pareigūnų. Ar jums kažką žinoma tiksliau, kodėl visgi ta tragedija įvyko? Iš tikrųjų, tikslios informacijos aš neturiu. Ir aš manau, kad probacijos dabar yra atliekamas, ko gero, tarnybinis patikrinimas. Ir negaliu tikrai komentuoti, bet jeigu jisai buvo stebimas probacijos tarnybų, tai iš tikrųjų buvo, manau, kad
vykdomos visos programos, kurios priklauso vykdyti, ir ar ne jisai ir buvo sulaikytas darbo biržoje berodsai, ar mes ne apie tą patį asmenį šnekam. Nes iš tikrųjų probacijos tarnybos, jos yra kaip ir socialiniai darbuotojai, ir psichologai, ir yra tie, kurie tikrina, kaip laikomasi tam tikrų nustatytų taisyklių. Tai faktiškai teko kalbėti su daugeliu pareigūnų, jie ieško ir darbo jiems. Ir ieško, kur juos apgyvendinti, ir užimtumą kažkokį tai organizuoja, net renginius, kas faktiškai irgi nepriklausytų, ten ir į teatrą juos veža, įvairiausių dalykų. Tai žmonės tikrai įdeda sielą į tą savo darbą, ir dauguma, manau, labai myli tą savo darbą. Tai mane vat kažkaip tai stebina kartais tas visuomenės požiūris, kai galvoja, jeigu jau probuojamasis, jeigu jau atidavėm probacijai, tai viskas, jisai išeis, jau viskas tvarkoj, tvarkingas, baltas ir pukuotas. Nebūna taip. Negalima taip įtakoti žmogaus, kuris prasėdėjęs ten, sakykim, 20 metų arba turi kažkokių kitokių psichologinių galbūt problemų taip, kur netgi ne kiekvieną kartą pasiseka ir probacijos tarnybos pareigūnų. Kristupai. Turim situaciją, kada vis tik tai vežimas yra prieš arklį. Atsiminkit, kai vyko lūžio momentas, kada buvo priimtas įstatymas dėl smurto artimoje aplinkoje. Įvyko toks kaip visatos plėtimasis, ar ne? Nuo 10 000 staiga buvo fiksuojama pranešimų ir policija buvo užkrauta darbu, kaip čia susitvarkyti. Yra, nebuvo. Ir yra. Bet taip ir turi būti, ar ne? Taip. Nes tokia realybė, mes atidengėm užuolaidą, pamatėm ir kopiam dabar. Reikia papildomų pajėgų, finansavimo, viską sutinku teisingai. Antras atvejis, dabar visiškai jau pastarasis metas, sakykim, dar vieną užuolaidą atitraukiam, smurtas prieš vaikus. Smurtas prieš vaikus visokiom formom. Pasakėm, negalima, ką turim dabar, ir to buvo galima tikėtis, kiekvieną dieną privalom paimti iš pavojingų, sakykim, šeimų, iš pavojingų aplinkos vaikus, nes nepaliksigi nesaugiai, ir vėl nebeturim pajėgų. Neužtenka vaiko teisių specialistų, psichologų, tų pačių policininkų. Užuolaida atitraukta, matom problemų labai daug. Dabar atitraukiam trečią užuolaidą. Ačiū Dievui, kad mes jas atitraukiam, pamatom, bet vis iš paskos ateinam. Atitraukiam probavimas. Krūvos uždėlsto vykimo. Kražių skerdikas, tas pats kontenis. Daugybė istorijų, kurių mes dar net nežinom, paprastesnių, būtiškesnių, kurios netampa žiniasklaidos temomis numeris vienas, kur dursi pirštu, ten bus probuotas asmuo. Tai dar atitraukiam ir akivaizdu, neužtenka pareigūnų, neužtenka pajėgų, neužtenka techninių kažkokių taip stebėjimo priemonių, nes dar yra irgi didžiulis arsenalas, kaip juos galima sekti, jeigu, sakykim, žieduoti su iš palidovo stebimom technologijom ir panašiai, yra daugybė dalykų. Bet štai vat, vis atsidengia pas mus tam tikras rytis probleminė ir tada puolam mes ją taisyti. Ir turim pripažinti, kad, na, tarkim, jau dabar policija su smurto artimo aplinkoje kiekiu ir mastais jau apsitvarko, jau viskas tvarko. Su vaikų paėmimu dar ne, o su probacija tai iš vis yra terra incognita kol kas ir tos bombos tik pradeda sproginėti. Bendrom pastangom žurnalistų, politikų, visuomenės, policijos ekspertų, po truputį ta tema irgi išjudės. Ponia, bet kiek reikės tragedijų, dar klausimas. Konkrečius pasiūlymus, na, arba, sakykime, labai konkrečius poreikius, kogi reikėtų probacijos pareigūnams. Be abejo, pareigūnams. Probacijos pareigūnams reikėtų papildomų etatų, kad būtų su normalus krūviai. O koks yra tas skaičius tų etatų? Na, iš tikrųjų, vien žiūrint pagal vienos, sakykime, apskrities probacijos tarnybas, jiems reikėtų 15 papildomų etatų. 10 automobilių, kad jie galėtų tinkamai vykdyti savo funkcijas. Tai ir vat kaip šnekat jūs apie, sakykim, smurtą artimoje aplinkoje, tai jie iš policijos klientų tampa probacijos klientais, nes labai retas, kuris yra nuteisiamas realia laisvės atėmimo bausme. Mes turime tuos pačius vairuotojus neblaivius, kur po 1.5 promilės, ar ne? Tai vėlgi, jie realia laisvės atėmimo bausme, ko gero bus labai mažai kas nuteistas, tai vėlgi jie taps probacijos tarnybų klientais. Ir vat tų pajėgumų jau tikrai nepakanka. Tai turėtų būti gerokai peržiūrimas probacijos finansavimas, etatai, aprūpinimas, tos pačios uniformos, yra begalės ten iš tikrųjų skaudulių, kuriuos reikėtų spręsti. Galų gale, probacijos tarnybos pareigūnai neturi apsaugos priemonių. Tai reiškia, dujų balionėliai? Ne. Kol neturi. Ne. Vėl kol neįvyks tragedija, kaip ne tik kaip Telšiuose, kaip puolė dabar vaikų teisų apsaugos, ar ne, taip, su peiliu, tai gerai, kad nepapjovė. Telšiuose kolega papjovė,
jau analizuoja, daro išvadas, keičia ekipuotę, keičia pasirengimą. Pone Sabatauskai, čia taip sudėtinga numatyti papildomų, turbūt nedaug ir reikia ten tų lėšų etatams. Suprantat, iš tiesų, kai mes komitete svarstom rudenį prieš pat jau trumpai šančius, tik, nes mes pertraukėlę turim daryti. Biudžetą, tai iš karto visada būna atsakymas. Yra labiau reikalingų finansų, reikalingų sričių, kur socialinis aprūpinimas, švietimas, kultūra ir taip toliau. Taip, bet čia viskas susijęs į šitą dalyką. Ir visur trūksta, ir socialinė politika, nors ir viskas. Čia tikrai galima po truputį, jeigu nusistatyti planą, taip kaip buvo kažkada nusistatyta planą, norėjo, pavyzdžiui, teisėjų ir labai trūksta, nes bylų padaugėjo. Prieš 15-16 metų priėmėm sprendimą ne teisėjų didinti skaičių, o padėjėjų, kad jie padėtų tiem teisėjim. Tai tas pats yra su probacijos pareigūnais. Tai buvo nuteistųjų, kai buvo 12 tūkstančių ir dabar jų yra žymiai mažiau. Tai, bet probacijos pareigūnų klientais yra tie žmonės, kurie nuteisti tik tai baudžiamųjų poveikio priemonė gavo. Tai yra, jiem uždrausta artintis prie aukos, ar ten lankytis tam tikrose vietose, jis nuo 10 iki 6 ryto turi būti namuose ir taip toliau. Visą tą reikia užtikrinti, reikia tikrinti, nors jisai nebuvo laisvės atimimo bausmiai. Iš kitos pusės, pats pirmas jo nusikaltimas kiekvieno žmogaus, ar būtinai jį tada sodinti. Tai viskas, gerai, trumpai, bet nebeužtenka energijos sužiūrėti tikriems nusikaltėliams, kurie probuojami. Trumpa pertraukėlė ir iš karto po to grįžime pratęsime pokalbį.